Sveiki, kolegos ūkininkai. Antrą kartą ant scenos, bet baisu taip pat kaip ir pirmą. Šiandieną pristatysiu, ką sukūrėme pernai metais. Paleidome nepriklausomą agronomų paslaugą Agro-ITC agronomas. Tai toksai utopinis projektas, nėra buvę to Lietuvoje tokiu mastu. Nemanau, kad kuri nors kita įmonė leis savo tai sukurti ir galės tai sukurti. Bet subūrėm agronomų komandą. Startavome pernai metais 13 ūkių, visiems ūkiams patiko. Tai nusprendėme šiemet šią programą tęsti, papildėme savo komandą. Planas yra šiemet 15-16 ūkių dirbti, taip pat agronomas prisijungęs į mūsų komandą yra iš šiaurės regiono. Tai jeigu domina ši paslauga, tai tikrai susisiekite. Tai ūkininkai, ko dažnai klausdo mūsų, ką jūs įsipareigojat? Tai išėmiau kelis punktus iš mūsų sutarties, tai kad įsipareigojom atlikti ūkio vertinimą, vizituojam bent porą kartų per savaitę, paruošėm agrocheminius planus ne tik kiekvienai kultūrai, bet ir laukui. Taip pat visas rekomendacijas teikiame nešališkai. Mūsų ūkiai, kuriuose darbavomės, tikrai tai gali patvirtinti. Taip, kaina prasideda nuo 300 hektarų, pradedam dirbti nuo 35 eurų hektarų. Didėjant hektarų kiekių, kaina hektarų mažėja. Taip, dabar pasidalinsiu savo įžvalgomis, jos labai paprastos, žemiškos, nėra čia naujų formulacijų ar kažkokių technologijų, tai kiekvienas jums suprantami dalykai bus. Tai pradėkime nuo tręšimo kokybės, barstytuvų kalibravimas. Norėčiau paklausti, kas pernai metais prieš pradedant tręšimus su dėžutėmis ar kilimėliais kalibravosi barstytuvus. Gal galite pakelti rankas? Apsižvalgykit, matau 3, 5, 6 žmonės. Tai pirmas darbas, kurį atlikome ūkiuose, tai kalibravom barstytuvus ir tikrai matėm, kad net ir kur automatiškai turi susireguliavimus, kalibravimus barstytuvai, vis tiek truputėlį juos reikdavo pataisyti. Tai tikrai pirmas darbas, ką atlikite savo ūkiuose, tai susikalibruokite barstytuvus, keičiant trąšą, prasideda naujas sezonas, dalis dyla, gamintojai keičiasi, granulės keičiasi, kad išlaikyti kokybę reikia kiekvieną kartą patikrinti. Antras dalykas, ką daryk gerai. Jeigu jau pasidarėte tyrimus, pradėjote tręšti fosforą, kalį kintamą normomis, jau galite tai daryti ir azotą. Tręšti kintamą normą ir azotą. Tai taip pat, kas turi sensorius, kad nevažiuoti viena norma ir sutaupyti 5% trąšų, sutaupykime 10-12%. Ką mes su agronomais ir darėme, tai pagal žalumo žemėlapį nueidom į prastą lauko zoną, į gerą lauko zoną, pamatodom, koks yra azoto poreikis, atsiųsdavome ūkininkui koordinatės, jisai atvažiuodavo su sensorium, susikalibruodavo palei tai ir važiuodavo tręšti likusius laukus. Taip sutaupydom 10-12% ir išlaikydom tą patį 5% derliaus priedą. Tai jeigu turim šias technologijas, tikrai darykim iki galo. Sėjos kokybė. Čia irgi toksai dalykas mūsų pastebėtas, kai matot, krūmijimosi mazgai yra dirvos paviršyje, iš rudens gal pasėta 3-4 cm buvo, bet kadangi dirva išdirbta labai puriai, labai giliai, per žiemą ta dirva susislėgė, sukrito ir krūmijimosi mazgus iškėlė į paviršių, kalėmė mažesnių derlių. Matot, galų laukė, važiuota antrą kartą, kaip ir privaluota gavosi ir sėklos nebuvo iškeltos į paviršių. Tai viena mintis yra, kad per prastas yra dirvožemio tankis, bet po to pastebėjom, kad čia yra ir sėjamosios problema. Vienos mėgstamos ūkininkų raudonos sėjamosios problema. Tai kai mes tą problemą sprendėm, kadangi yra išsėjimo noragėlis labai platus, viena sėkla apačioje nukrenta, kita paviršiui ir matėme, net galėjom atskirti laukus, kur sėta su šia sėjamąja. Nes būdavo toj pačioj vagutėje, vienas kvietys toks, kitas toks ir vienas krūmijimosi mazgas iškeltas, kitas gerai. Tai kaip išsprendėm, tiesiog liežuvėlį uždėjom ir palaikėm vienodą sėjos gylį. Labai paprasta inovacija. Tai taip pat dar dėl to pačio dirvožemio optimalaus tankio. Rugpjūčio mėnesį dirbti su noraginiais skutikais, sakyčiau, yra nuodėmė, taip pat kaip ir arti. Mes nutraukėme vandens kapiliarus labai giliai ir nebeturime vienodo sudygimo. Ūkiuose, kurie sėjo su tiesioginiam sėjimom, su juostiniam sėjimosiam, arba kurie skuto 5 cm ir sėjo rapsą ir po to privolavo, turėjo vienodą gražų sudygimą. Čia matot, pavyzdys yra su noraginiu skutiku dirbta 20-15 cm, drėgmė yra nevienoda ir sudygimas nevienodas. Po to, kai reikėjo gaudyti augimo reguliatorium, gali dabar pavasarį
pavasarį tom juostom taip pat ir neišgyventas rapsas. Tai taip pat galulaukėje matote žalią foną, kadangi sėjimo metu buvo sukiotas į galulaukė, tankis buvo optimalesnis, labiau pritrupintas ir gavom vienodesnį, gražesnį sudygimą, nes vanduo sugebėjo pakilti iki pat sėklos. Kita nuotrauka. Po kairę lauke ūkininkas sėjo tiesiogiai, po dešinę buvo skutimas. Čia buvo vikio vyžų mišinys sėtas ir čia ir čia. Gegužės mėnesį turbūt. Ūkininkui po kairę sausros nebuvo. Ūkininkui po dešinę sausra buvo. Tai žiūrėkime savo dirbimo gilius, sėjos kokybę. Ką darėme su žaliaisiais pūdymais? Aš turiu tokį pasakymą, kad žemės ūkis tai biologinių saulės kolektorių verslas. Kuo ilgiau augalai žaliuoja, kuo ilgiau vegetuoja, to didesnį galim derlių užauginti, taip pat galim ir daugiau žaliųjų trąšų sukaupti. Tai jeigu tais metais paskirime plotą žaliajam pūdymui, tai darykime 2 derlius. Siekime balandžio mėnesį 1 derlių, suskuskime, privaluokime, kada jis jau pasieks išplaukėjimą. Ir tada siekime 2 derlių. Tada vietoj 20 tonų žalios masės galėsim turėti ir 40 tonų. Taip pat trumpai, kokie augalai kaupia, ką atpalaiduoja. Avižos atpalaiduoja manganą, vikiai kaupia azotą, grikiai atpalaiduoja fosforą. Saulėgrąžos atstato mikorizės santykius su grybais. Tai palei jūsų poreikį labiau pasikoreguokit savo mišinius. Darėm įselius kukurūzose, čia pavyzdys yra, kada buvo sėta birželio 25-30, nes iki Liepos 1 reikėjo pagal įstatymą tai padaryti. Ne visur gavom gerą sudygimą, kai kur tikrai buvo jisai prastas, tai mūsų rekomendacija yra, kad ankstinkim įselių sėjimą, bent jau apie birželio vidurį darykim. Tas pats su posėliais žieminėme rapse. Daug kas deklaravot, posėlius žieminiam rapse, pirkot sėklą, sėjot po rapsą ir gavos toksai vaizdas, dėl to, kad pabiros nustelbė posėlius. Ir visi pinigai išleisti posėliams į balą. Tai ką mes bandėme ir pavyko, tai tiesiog išbarstytos pačius posėlius su dronu 2-3 savaitės iki derliaus nuėmimo. Tada tas posėlis pirmiau sudygsta, kai nupjauname rapsą, jisai praauga tas pabiras ir auga 2 aukštis. Nes kada kartu siejam su skutiku ar susėjamoje, didelis pabirų kiekis tiesiog nustelbė tos mūsų posėlius ir iš jų naudos nebelieka. Taip, dar vieną dalyką, ką noriu paminėti, ir jisai nėra dažnai minimas. Kiekvieną kartą, kada mes mažinam dirbimą nuo plūgo, nuo naraginio skutiko į minimalų dirbimą perėjimą ar tiesioginės sėjas, kiekvieną kartą mes sumažinam mineralizacijos kiekį. Tai galima atstatyti padidinę šiek tiek azoto arba naudodami įvairius biologinius skaidytojus. Kaip ir lygiai toje pačioje nuotraukoje matote, sėjam tiesiogiai į posėlius, nuglifosuotas posėlis, sėja vyksta, kad negautume kitais metais nuostolio sumažinę dirbimą, mes turime padidinti 20-30 kg į hektarą azoto. Realiai, ką sutaupom ant kuro, turim padidinti azoto arba tada naudoti įvairius skaidytojus. Nes visa ta anglis susikaupusi dirvos paviršė, jums pavasarį tą azotą susirps, kad galėtų bakterijos suskaidyti tą anglį. Tai galui įdėjau tokią lentelę, palei kurią mes ir vertinam ūkius, tai yra tokia technologinė lentelė. Galite kiekvieną save įsivertinti, kurioje vietoje esate. Tai ar jūs sėjat kintamą normą, ar jūs tik tai tręšiat kintamą normą. Ar jūs tarpinius pasėlius tik ražieną paliekat per žiemą, ar tik tais iki pavasario kai kurios laukose, ar pas jūs yra laukas visada žaliuojantis ir posėliai, ir įsėliai, ir tarpiniai. Taip pat, koks yra pas jūs žemės dirbimas, nes tai lygiai taip pat įtakoja jūsų pelningumą. Kiek azoto sunaudojat? Jeigu turime azoto sensorius, darom pagal žalumo žemėlapį, mes galim ir 150 kg į hektarą, mums gali užtekti užauginti 8 tonų. Taip pat kokios veiklios fungicido medžiagos, ar jūs naudojat trąšas per lapus. Pavyzdžiui, tas pats purškimas iš rudens fosforo per lapus pratęsia vegetaciją, kas prideda 200-300 kg derliaus priedo. Tai va, apibendrinant, darykime viską kintamomis normomis, tiek sėti, tiek tręšti, tiek purkšti. Mažinkime žemės dirbimą, laukas turi visada žaliuoti ir pabaigai noriu jums tokį palinkėjimą, tai maksimaliai išnaudokite tai, ką turite ir tik tada investuokite inovacijas, technologijas, kurios atsiperka. Tai ačiū uždėmesi.